Labadiena visiems šiuo metu esantiems prie ekranų. Keletas aktualijų, kurias visai netrukus laidoje nagrinėsime įsamiau. Tęsiantis iš ankstinių balsavimų, aiškinsimės, kokias galimybės balsuoti Seimo rinkimuose turi užsienio lietuviai ir koks jų aktyvumas. Partijų rinkiminėse programuose valstybinio banko steigimo idėja. Kaip tokią mintį vertina skirtingos politinės jėgos. Europos parlamente Strasbūre kalbą sakė ES pirmininkaujančios Vengrijos premjeras Viktoras Orbanas. Ir paaiškėjo Nobelio premija chemijos srityje. Laureatus, jų pasiekimus ir šių pasiekimų reikšmę apžvelgs ekspertai. Bet pradžioje Eglė Bučelytė ir naujausios žinios. Labai dienoje apie tai, kad tęsiasi iš ankstinis balsavimas Seimo rinkimuose. Taigi, jei pagrindinė rinkimų diena sekmadienį negalėsite būti savo rinkimų apylinkėje, dabar gera proga balsuoti iš anksto. Tai padaryti galite dar šiandien arba rytoj nuo 7 iki 20 valandos. Iš anksto balsuoja ir užsienio lietuvėje. Šią temą kalbame su kolege Italijoje, diasporos portalo Pilietybė LT vyriausiai redaktorė Daiva Lapėnaitė. Sveika, Daiva. Labadiena. Kokias galimybės balsuoti užsienyje ir turi lietuviai, kaip viskas vyksta? Na, visi užsienyje gyvenantis ar tiesiog rinkimų metu laikinai užsienyje esantis Lietuvos piliečiai gali balsuoti paštu arba bet kurioje Lietuvos Respublikos ambasadoje, konsulinėje įstaigoje, bei šiemet papildomai įsteigtose 4 balsavimo vietose Jungtinėje karalystėje, Jungtinėse Amerikos valstijose ir Tenerifėje. Absoliuti dauguma lietuvių negyvena šalia ambasadų, tad balsuoja paštu. Na, o tam, kad tai galėtų padaryti, jau turėjo iki rugsėjo vidurio berods užsiregistruoti rinkėjo puslapyje, nes tik tada gali gauti voką su balsavimo biuleteniais. Ir visi užsienyje balsuojantys lietuviai, jie balsuoja tik vienoje apygardoje, tai yra pasaulio lietuvių apygardoje. Ir nors ši apygarda praėjusiuose rinkimuose rinkėjų skaičiumi buvo didžiausia ir aktyviausia Lietuvoje, išrinks tik vieną Seimo narį ar narę. Kiek aktyviai užsiregistravo ir balsuoja, kas apie tai yra aišku? Na, mačiau vyriausiosios rinkimų komisijos duomenys naujausius, tai šiuose Seimo rinkimuose balsuoti užsienyje jau užsiregistravo beveik 50 tūkstančių rinkėjų, tai daugiausia Jungtinėje karalystėje, Jungtinėse Amerikos valstijose, Vokietijoje, Norvegijoje, Airijoje. Na, paskaičiavus, kad viso pasaulyje skaičiuojama gyvena apie 300 tūkstančių Lietuvos piliečių, tai 50 tūkstančių tai yra apie 17%. Beje, žiūrint Lietuvos mastu, kur balsavimo teisė turės daugiau nei 2 milijonai rinkėjų, tai užsienyje balsuojančiųjų, sudarys vos 2%. Na, ir aš pastebėčiau tokią tam tikrą pokytį ir teigiamą ir neigiamą balsuojančiųjų užsienyje tarpę. Tai teigiamas yra tas, kad lietuvių užsienyje, pilietinis aktyvumas šiek tiek didėja, nes, pavyzdžiui, palyginus su praėjusiais rinkimais, šiuose rinkimuose balsuoti užsiregistravo 5 000 daugiau. Na, o neigiamas pokytis yra tas, kad palyginus, pavyzdžiui, su kiek užsiregistravo balsuoti referendume dėl pilietybės, tai Seimo rinkimuose balsuoti ketina net 16 tūkstančių mažiau, tai yra net 25% mažiau lietuvių užsienyje. Va, kokia situacija dėl tų vokų, kuriuos minėjai, kurių laukia užsienio lietuviai, nes per ankstesnius balsavimus būta įvairių nusiskundimų, kad negauta laiku vokai su biuleteniais. Kaip šįsik, ar tenka girdėti vėlgi nuogąstavimų? Taip, tas balsavimas paštu, na, jis net vadinamas akmens pašto karvelių sėkmės rezultatu, nes iš ties, kaip minėjau, daugelis lietuvių balsuoja paštu, nes negyvena ambasadų. Na, ir tai reiškia, kad jų balso teisė praktiškai lieka priklauso nuo to, kaip greitai ambasada spės apsisukti ir išsiųsti tos biuletenius. Na, o antras ir pagrindinis motyvas, nuo kurio priklauso, tai vietinio pašto, kartais tiesiog paštininko darbo apsisukimų, ar nebus negu kitrūkdžių, ar nekils kokie streikai, ar šiaip nepasimės.
Iš Italijos lietuvių nesu girdėjusi, negirdėjau nusiskundimų, visi sako, kad gavo ir daugelis jau išsiuntė voką atgal į ambasadą, nes beje, daugelis užsiregistravo balsuoti dar pavasarį, kai buvo pirmą kartą sudaryta tokia galimybė vienu metu užsiregistruoti visiems šiemet vyksantiems rinkimams. Tai ir referendume, ir Seimo rinkimuose, ir prezidento. Tad bent jau pirmame ture kaip ir didžiulių problemų neturėtų būti, tačiau kiek mačiau Lietuvoje ir Jungtinėje karalystėje, ir Jungtinėse Amerikos valstijose, skundėsi, kad voko šiandien iki šiol taip ir negavo. Kokie apskritai klausimai šiuo metu aktualiausi užsienio lietuviams? Čia žinoma, pilietybės klausimas pirmiausia ateina į galvą, bet kokie apskritai yra ir lūkesčiai būsimai valdžiai? Na, klausimai tai yra, vat, kiek mačiau, net ir Italijos lietuviai, sakykim, diskutavo, tai žinoma, pilietybės išsaugojimo klausimas yra kertinis akmuo. Klausimas, kuris nebuvo išspręstas per 30 laisvos Lietuvos metų, o per praėjusią Seimo kadenciją buvo ne tik, kad neišspręstas, bet ir palaidotas. Tai yra, žinoma, ir kiti klausimai, tai aktualios ir žmogaus teisų, kultūros, švietimo temos. Tačiau ko labiausiai lietuviai, pasaulio lietuviai tikisi, tai tikisi pokyčio, ne lozungų, ten kažkokių, tai sakykime, gražių kalbų ar tokių kosmetinių sprendimų, bet konkretaus, realaus pokyčio požiūrėje į savo diasporą ir to suvokimo, kad na, Lietuvos diaspora, jo žmonės užsienyje yra išties verta būti Lietuvos dalimi. Dėkuoju tau, Daiva, už informaciją iš Italijos ir lūkesčių apžvalgą, o mes toliau čia eteryje ne apie užsienio piliečius, ne apie pilietybę, bet apie kitą politikų siūlymą, nes 6 iš 15 rinkiminių sąrašų programuose yra valstybinio banko steigimas. Tačiau jį politikai įsivaizduoja skirtingai. Vieni aiškina, kad valstybinio banko reikia, nes dabar komerciniai bankai nesuteikia paskolų rizikingesniam verslui. Kiti teigia, kad valstybinis bankas turėtų lengviau duoti paskolą būstui įsigyti. O štai ekonomistas Algirdas Bartkus teigia, kad apskritai steigti tokį banką yra prasta idėja. Tautos ir teisingumo sąjunga sako, kad valstybinėme banke būtų laikomos valstybės biudžeto, visų valstybės institucijų ir savivaldybių lėšos. Iš šio banko turi būti finansuojami valstybinės svarbos projektai ir skirstoma Europos Sąjungos parama. Švediški bankai, turėdami monopolį, iš tikrųjų pradėjo jau kenkti mūsų verslui, lietuviškam verslui, dėl paskolų, dėl pavedimų už prekes, dėl visų kitų dalykų, o centrinis bankas, kuris realiai nepavaldus mūsų valstybei, jisai netlieka tų funkcijų, kurias turėtų atlikti. Kaip atrodytų liaudės partijos norimas teikti valstybinis bankas, kol kas neaišku, sąrašo lyderis Eduardas Vaitkus sako, turėtų patarti profesionalai, bet paties banko paslaugos, Vaitkus teigia, būtų pigesnės. Finansinė našta, nu banko imami mokesčiai tada galėtų sumažėti, nes Lietuvos komercinio banko užduotis nebūtų gauti didelį pelną iš Lietuvos žmonių. Tikslas teikti valstybinį banką valstiečių ir žaliųjų sąjungos programoje prie skirtingų sričių paminėtas 5 kartus. Sąrašo vedlys Aurelijus Veryga sako, kad dabar bankai per mažai skolina verslui. Valstybinis komercinis bankas yra vienas iš mechanizmų, kaip valstybė prisimdama šiek tiek gal daugiau rizikos, negu yra nusiteikę prisimti komerciniai, sakykime, bankai gali padėti mūsų pačių verslui, ypatingai smulkiom, vidutinėm įmonėm, kurios šiandien susiduria su tiesiog su finansavimo problemom. Tokias pat priežastis vardyje ir socialdemokratai. Smulkusis verslas ir net vidutinis verslas dažnai lieka iš tiesų alkani, basi ir jokios prieigos prie tų kreditų tikrai neturi. Na, o bankai apskritai yra nusišalinę praktiškai nuo tos savo pareigos, kad pakredituotų kokį nors rizikingesnį verslą. Lenkų rinkimo akcija pabrėžia, kad valstybinis bankas pirmiausia galėtų lengviau teikti paskolas nekilnojamajam turtui įsigyti. Suteikti paskolas jaunoms šeimoms, pavyzdžiui, įsigyjant būstą palankesnėmis sąlygomis, remti kredituoti smulkų į vidutinį verslą ir na, taip pat galėtų ir savivaldybės skolintis iš to banko. Nemuno aušra jau žino ir kaip pavadintų valstybinį banką. Vytis, jo paskirtis dar kitokia. Mokesčiai, baudų sistemos surinkimas, tai turėtų turėti mokėjimo platformą kaip bankas Vytis. Čia yra pirmus 2 metus, po 2 metų bankas galėtų išaukti į kitokios institucijos, kuri galėtų tvarkyti antros pakopos pensijas, tai yra galėtų daryti investicijas į valstybės obligacijas.
Jei bankas duotų gerų finansinių rezultatų, Žemaitaitis teigia, steigtų ir mažąjį banką. Mes galime juos sujungti su Lietuvos paštu ir Lietuvos paštas gali tapti konkurencingas mažasis bankas. Ekonomistas Algirdas Bartkus sako, kad valstybinis bankas prasta idėja. Jis nepadėtų rizikingoms įmonėms sunkmečiu. Tokiu atveju dažniausiai tik tai, kad šitie valstybiniai bankai tokiu atveju išduos gan nemenką kredito sumą įmonėms, kurios vėliau taps probleminėmis. Tai kodėl komerciniai bankai, sakykime, irgi nuosmukio laikotarpiu pristabdo kreditavimą? Už tai, kad nuosmukis, už tai, kad paklausa yra smukusi, tai reiškia, priežastis yra netarpininkė, priežastis yra vartotojose įmonėse, tenai yra priežastis. Taip pat anot eksperto valstybinis bankas neduotų naudos ir gyventojams. Jis neleis pirkėjui nusiderėti kainos žemynės. Jeigu kažkas sakys, mes suteiksime subsidiją, suteiksime lengvatinius kreditus, va čia nekilnojamo turto pardavėjas nenusileis derybose su pirkėju. Steigti valstybinį banką ne nauja idėja. Ją politikai siūlė ir svarstė ir ankstesnėse kadencijose, bet ji taip ir neįgyvendinta. Susipažinti su kandidatais į Seimą savo vienmandatėje apygardoje ir užduoti jiems klausimus vis dar galima Žinau, ką renku debatuose. Jie kasdien transliuojami LRT.lt portale ir Žinau, ką renku socialiniuose tinkluose. O šiandien vakare 21 valandą kviečiame žiūrėti ir prieš paskutinius Seimo rinkimų debatus LRT televizijos eteryje. Čia dabar trumpa pertrauka ir visai netrukus apie naują knygą, kurioje nagrinėjami Donaldo Trumpo ir Vladimiro Putino ryšiai. Likite kartu. Laidoje bent jau tematiškai keliamės į Jungtines valstijas. Jungtinių valstijų laikraštis The Washington Post spausdino naujos žurnalisto Bobo Woodwardo knygos Karas ištraukas. Jos aptariami Donaldo Trumpo ryšiai su Vladimiru Putinu. Kas detaliau ten slypi su užsienio naujienų redaktorė Indrė Urbaitė. Panagrinėsim. Sveika. Sveika. Tai bene daugiausia dėmesio sulaukė tai, kad neva koronaviruso pandemijos pradžioje Trumpas slapta Putinui siuntė COVID-o testų rinkinius, bet Indrė, kiek apskritai galima pasitikėti šiuo autoriumi ir tuo, kas parašyta toje knygoje? Na, čia matyt svarbu paminėti, kad pats autorius yra tikrai puikiai žinomas, tiesa jį kai kas vadina tokių sensacijų kūrėjų, bet jis žinomas pirmiausia iš Watergate skandalo, tai na, tikrai seniai vykęs skandalas, kuris na, iš esmės dėl kurio buvo priverstas prezidentas Nixonas pasitraukti, tada jis ir kolega pirmieji pranešė apie būtent Nixono rinkiminės kampanijos tokius nešvarius žaidimus siekiant prezidento perrinkimo ir tai na, viskas kaladėlio subrėjo. Ir prezidentui ne tik, kad nebesiekė perrinkimo, bet teko trauktis. Tai puikiai žinomas autorius, išleidęs tikrai ne vieną knygą, ta apie Watergate ta knyga buvo ir filmų paversta, bet yra ir daugiau tų knygų, bet visur jis remiasi aukšto rango, bet slaptai savo šaltiniais. Ir dėl to, kai kurio žurnalistai na, jo tą darbo specifiką, tokią darbo na, būdą kritikuoja, bet iš kitos pusės iš tų knygų dažnai kyla tam tikri skandalai, kai kas paaiškėja, kad ir tikrai yra įvykę. Tarkim, Watergate knygos šaltinis, na, jis buvo slaptas ir slepiamas apie 30 metų, kol galiausiai buvo atskleista, kad tai yra realus žmogus, kuris užėmė tuo metu tikrai aukštas pareigas. Tai, na, liktai ir duoda tokio na, peno manyti, kad tai yra tiesa, bet, na, vėlgi, tai yra šaltiniai ir patikrinti yra pakankamai sunku. Ir taip pat sunku patikrinti, ką jis, na, ką žinoma, rašo toje knygoje, išeis tik kitą savaitę, bet kelios žiniasklaidos priemonės gavo ją iš anksto, tai tavo minėti COVID, tai testai, tai nebuvo testai, tai buvo aparatai, kurių tuo metu trūko visur ir teigiama, kad Trumpas kalbėdamas su Putinu pažadėjo jam asmeniškai, būtent Putinui asmeniškai naudoti tuos aparatus nusiųsti, tai neva tai ir padarė ir tada Putinas neva sakė Trumpui, kad tu tik nesaky, kad siuntėjai, nes tau tai atsilieps blogai, nes ne manęs nekes, bet tavęs nekes. Galiausiai 20 metais buvo pasakyta, kad taip Rusijai buvo siunčiami tam tikri dalykai pandemijos įkarštėje, bet nebuvo akcentuota, kad tai būtent Putino asmeniniam naudojimui.
Kitas dalykas, apie ką yra rašoma, tai apie tai, kad netgi baigė savo kadenciją, Trumpas su Putinu palaikė ryšius, pranešama apie mažiausiai 7 jų skambučius ir tas šaltinis, kaip teigiama Trumpo patarėjas, vėlgi nežinomas vardas ir pavardė šaltinio, jis nupasako istoriją, kai Maralagoje Trumpo biure kabinete iš jo jam buvo liepta pasišalinti, nes jis skambins dabar Putinui ir neva tai tu negali to pokalbio klausyti. Tai tas patarėjas aiškina, kad tokių skambučių galėjo būti, kaip ir sakiau, 7, bet apie ką buvo kalbėta, neaišku. Pats autorius knygos irgi sako, kad aš klausiu ir kitų šaltinių, jie negali patvirtinti tokios informacijos, nors kai kurie ir teigia, kad nestebintų jų, bet čia reikėtų gal akcentuoti, kad ir Trumpo komanda tą akcentuoja, kad buvę prezidentai su pasaulio lyderiais ir toliau bendrauja, tai ypač jeigu prezidentai yra ilgia, dvi kadencijas, tarkim, tai yra ilgas laikotarpis, susimerzga tam tikri ryšiai, bet taip, Trumpas neturėjo susitikimą ne taip seniai su Jungtinės karalystės premjeru Starmeriu, su Izraelio premjeru Netanyahu, tai buvo vieši susitikimai yra nuotraukos. Bet čia kalbama apie nedraugingos valstybės vadovą ir ryšius su juo, galimus pokalbius su juo. Ir paprastai, jeigu yra kalbama būtent apie nedraugingą valstybę, leidimai turi būti gaunami iš Baltųjų rūmų, iš kitų departamentų ir apie tokius nėra kalbama. Tai, na vėlgi, bet čia matyt reikia vėl ir vėl akcentuoti, kad tai yra šaltinio informacija, patikrinti to ir pats autorius tą akcentuoja iš esmės neįmanoma. Kokios jau reakcijos yra, nes Trumpo komanda, suprantu, jau suskubo neigti informaciją, kuri knygoje aprašoma, tos ištraukos, kurios paskelbtos, vėlgi čia matyti ir tam tikras netitikimas būtų su tuo, ką Trumpas viešumoje ir visuomenėje apie tuos pačius COVID-o testus ir kitas priemonės kalbėjo. Na, pirmiausia, reikėtų gal pasakyti, kad žiūrovai beje mato senus vaizdus, archyvinius vaizdus iš, žinoma, vienintelio summito, Putino ir Trumpo Helsinkyje. Rusija iš karto atmetė, bet kokius Kremliaus atstovas Paskovas paaiškino, kad čia istorijos įsigalvojimų, jokių pokalbių nebuvo. Pats Trumpas ir jo visa komanda laikosi to paties braižo, taip pat autorių išvadino visokiais ir nelabai cenzūriniais, ir nelabai gražiais vardais. Ir pats Trumpas interviu ABC televizijai jį pavadino istorijų sekėjų ir prastų istorijų sekėjų, pakvaišusių, iš esmės melagiu, tą patį kartojo ir jo rinkiminės kampanijos asmenis, jo Trumpo kandidatas į viceprezidentus tiesiogiai kaip ir nekomentavo, kad taip ar ne tokie pokalbiai buvo, bet užsipuolė vėlgi autorių. Daug akcentų yra į tai, kad pats autorius šiuo metu yra to paties Trumpo paduotas į teismą dėl kitos knygos, kai su Trumpu kalbėjo ir rašė tą pokalbį ir tos pokalbius įrašus tuos paviešino. Pats autorius sako, kad nieko čia nieks nėra pažeista, bet vyksta tam tikras tyrimas iki šiol teisme aiškinama. Čia reikėtų matyti irgi pabrėžti Trumpo to santykius su Putinu. Nekartą tikrai yra išsakęs, kad su Putinu Trumpas palaiko gerus santykius. Netgi kai prasidėjo invazija, plataus masto karas į Ukrainą, Trumpas Putiną genijumi pavadino, tada grasino irgi puikiai prisimenam kitom NATO šalim, kad jeigu neskirs pakankamai pinigų, kad leis Rusijai daryti viską, ką tik tai Rusija norės, nes jūs patys nesiginat. Taip pat buvo ir toks apskaičiuotas įdomus dalykas, kad šiuo metu per šią rinkiminę kampaniją yra Trumpas surengė apie 41 tokį rinkiminį susitikimą su savo rinkėjais ir ten Putino vardą, tai Vladimirą, pavartojo daugiau nei bet kada iki tol, netgi būdamas tiek prezidentu, tiek kandidatuodamas, kaip paskelbė 15 metais. Tai irgi tokia įdomi detalė. Tai kelia daug klausimų dėl tų santykių ir ypač tie pokalbiai, kurie galbūt buvo. Ir dar įdomi detalė, kad beveik lygiai prieš, kiek čia, 16 metais Jungtinių valstijų saugumo visa bendruomenė paviešino tokį įspėjimą, kad Rusija galimai kišasi į rinkimus Jungtinėse valstijose. Dabar vėl turim rinkimus, vėl apie tai kalbam. Ir tada buvo kalbama, kad Putinas
įsakė padėti Trumpui laimėti tuos rinkimus, tada buvo didelis skandalas, pamenam, dėl Hillary Clinton, galiausiai visą tai nieką neišaugo, bet na toks įdomus sutapimas, kad tas pats laikotarpis, vėl turim rinkimus, vėl iki rinkimų netiek daug ir vėl kalbam apie Rusiją ir jos kišimasi galimai į rinkimus ir į prezidentą. Bet Indrė, šiuo atveju ne tik Trumpo ir Rusijos ryšiai aptariami yra, tam tikrų faktų knygoje yra apie Bideną. Yra apie Bideną, žinoma, Trumpui yra daugiau dėmesio skiriama, bet yra ir apie Bideną, nemažai kalbama tokios gal įdomesnės detalės, kalbama ir apie Ukrainą, tarkim, užsimenama, tai Bidenas savo aplinkoje liktai pripažino, kad kai jis buvo viceprezidentas, tai apie Barako Obamos prezidentavimo laikotarpį kalbama, kad tada buvo padaryta klaidų, kad Barakas Obama nepakankamai rimtai žiūrėjo į Putiną ir todėl situacija dabar yra tokia, kokią turime Ukrainoje, tai tokia buvo detalė paviešinta, daug buvo skirta Amerikos ir Izraelio santykiam, kur Bidenas neslėpė pykčio, augančio pykčio Netanyahu ir necenzūrinių žodžių savo aplinkoje. Buvo vienas konkretus atvejis aprašytas, kai kalbėjosi jis su Netanyahu dar pavasarį, klausė jo, kreipėsi į jo slapyvardžių Bibi ir klausė, kokia tavo strategija, tada Netanyahu sakė, mes veršimės į Rafahą, sako, čia atsakė tada neva tai Bidenas, kad čia ne strategija. Tada kitą mėnesį buvo paskelbta, kad Amerika sustabdo dalį ginklų, ten bombų tiekimo. Ir tada Bidenas savo aplinkoje labai necenzūriškai žodžiais išvadino Netanyahu melagiu ir sakė, kad beveik visi, tai iš 19-18 Netanyahu komandos nariai irgi yra melagiai. Tai rodo tokį aižinti santykį su Izraeliu, vienas yra deklaruojama viešumoje, o privačiai, na vėlgi tai nėra patikrinta, bet privačiai panašu, kad tas pyktis auga. Buvo ir daugiau visokių detalių apie Afganistano, tarkim, karą, bet čia matyti yra tokie pagrindiniai akcentai, nes tai susijęs su tuo, kas dabar vyksta pasaulyje. Dėkoju tau, Indrė, tiek reakcijų dar nepasirodžiusią knygą, tai bus įdomu stebėti, kas toliau lauks, kai jau ji bus viešai prieinama, o mes toliau laidoje apie dirbtinį intelektą. Dirbtinis intelektas skverbiasi į vis daugiau gyvenimo sričių ir neišimtime tampa ir rašytojai, kurie šią technologiją gali pasitelkti kūrybiniam procesui. Pavyzdžiui, Jungtinėse valstijose ar Kanadoje jau yra parduodamos dirbtinio intelekto parašytos knygos. Tačiau kyla teisinių klausimų, ar tai, kas sukurta dirbtinio intelekto, gali būti laikoma autoriniu kūriniu. Rytas naujamiesčio bibliotekoje Vilniuje. Tokiu metu čia vos vienas kitas lankytojas, bet bibliotekininkė sako, darbo netrūksta, ypač vasarą, o skaitytojai įvairūs. Ateina jauni, kurie čia dirba, ateina pagyvenę, kurie čia gyvena, nu, ir ateina mokiniai, moksleiviai arba maži vaikai, ypač vakarais po darželio. Su tėveliais, tai renkasi knygas. Bibliotekininkė sako, kad skaitytojų per pastaruosius 10 metų nesumažėjo, o atvirkščiai padaugėjo. Kadangi knygos labai brangios yra, tai tikrai padidėjimas yra. Čia naujos knygos. Rašytojai, teisininkai ir mokslininkai diskutuoja, kokias knygas skaitysime, kai knygų pasaulį žengia dirbtinis intelektas. Kauno technologijos universiteto profesorės teigimu, dirbtinis intelektas rašytojams gali būti naudingas rašant knygos pradžią, ieškant alternatyvių siužetų. Prašom. Čia. Ypatingai tas galėtų būti aktualu kūrėjams, kurie susiduria su tokia kūrybinė krize arba tiesiog nori paeksperimentuoti su tam tikrais naratyvais. Tai iš tikrųjų gali būti dirbtinis intelektas naudingas ir netgi sukurti tam tikras aplinkas. Pagal tai, kokią turi informaciją, netgi padėti sukurti dialogus tarp veikėjų. Jaunimas labai naudoja. Tačiau dirbtinio intelekto centro vadovė sako, nemananti, kad dirbtinio intelekto parašyta knyga bus geresnė už parašytą žmogaus. Pasak jos, dirbtinis intelektas buvo sukurtas verslui, siekiant atpiginti ir efektyvinti paslaugas, o ne tam, kad būtų pakeistas kūrybiškumas. Net nebetenka turbūt prasmės ir tas rezultatas, jeigu jis buvo labai greit pasiektas, su dirbtinio intelekto įrankiais parašytas, tai kur ta esmė, kaip pabaigite savo kūrinį. Be to, anot dirbtinio intelekto centro vadovės, jeigu keli žmonės dirbtiniam intelektui patiks panašią ar identišką užklausą, gali gauti tokį patį atsakymą. Kai rašo dirbtinis intelektas ir algoritmas, jisai turi vis tiek tą šabloniškumą. Ir, kaip sako, tas tekstas toksai lygus, jis toks visiškai vienodas. Ir labai jaučiasi netgi struktūra. Tai manau, kad iš stilistinės pusės autoriai gali gauti labai panašų tekstą.
Advokatams dėl dirbtinio intelekto parašytų knygų dilema teisinėje praktikoje, nes anot Mindaugo Civilkos, nebeaišku, kas atsakingas už tokią autorystę. Nėra labai paprasta, nes... Žmogus ar technologija? Taip pat kyla klausimas, ar tai, kas sukurta dirbtinio intelekto, iš vis yra kūrinys. Vis tiek tai yra kažkoks objektas. Advokatas čia pat pateikia užklausą dirbtiniam intelektui ir sako, kad atsakymas priklausys nuo to, kaip dirbtinį intelektą apmokė ir tobulino jo kūrėjai. Todėl atsakomybė už pateiktą atsakymą gali tekti tiek įmonėms, tiek naudotojams. Mes kaip naudotojai, mes tampam atsakingi nuo to momento, kai mes pradedame teikti užklausos dirbtinio intelekto. Be to, advokatas pabrėžia, dirbtinio intelekto atsakymą kūryboje naudodamas žmogus neįgyja jokių teisių į jį. Lietuvos ir Europos Sąjungos teisės aktai numato, kad autoriumi gali būti tik fizinis asmuo, o dirbtinio intelekto sugeneruotas atsakymas nėra laikomas kūriniu. Dėl to linkstama laikyti, kad daugiausia dėmesio ilgainiui bus skiriama ne tai, koks yra rezultatas panašus ir nepanašus, o ką žmogus įvedė. Ir kaip prie to rezultato buvo prieita. Bet naudojant dirbtinį intelektą, kyla ne tik teisinių dilemų, bet ir etikos klausimų. Profesorė sako, kad skaitytojas turi būti bent jau informuotas, kad knygą parašė ne žmogus, o mašina. Čia reikėtų ugdyti tą tokį sąmoningumą, tą etišką kultūrą visuomenėje, kad nebijoti pripažinti, kad tam tikriem uždaviniam, tam tikrom veiklom buvo panaudotas dirbtinis intelektas. Vasarą Europos Sąjungoje įsigaliojo aktas, numatantis prievolę atskleisti, kai kūrinys sukurtas pasitelkiant dirbtinį intelektą. Pirma pasaulyje dirbtinio intelekto sukurta knyga On the Road išleista 2018 Paryžiuje, 160 puslapių. Lietuvoje dar nėra dirbtinių intelektų parašytos knygos, bet tokių atvejų daugėja kitose šalyse, ypač Jungtinėse valstijose ar Kanadoje. Profesorė sako, kad dirbtinis intelektas žengdamas į kūrybą kelia grėsmę kalbai. Jeigu taip Lietuvos mastu mastant, tai labiausiai ko bijau, kad nedingtų lietuvių kalba, nes labai daug kas dabar naudoja anglizmus, mes ant jaunimo matome, kiek yra daug to ir užklausos ir anglų kalba, visi tie įrankiai. Tai man norėtųs, kad neišnyktų mūsų gebėjimas gražiai ir išliai kalbėti lietuviškai. Naujamiesčio bibliotekos bibliotekininkė sako, kad dirbtinis intelektas galėtų parašyti brošiūrą, tačiau technologijos nepakeis artimo ryšio su skaitytojais, neperteiks rašytojo išgyvenimų. O toliau laidoje domėsimės moliūgų derliumi spalį, kaip tik jis imamas ir ūkininkai sako, kad šiemet tikrai yra itin gausus. Kolegė Aina Mizgirdė apsilankė Radviliškio rajone ir papasakos apie čia auginamus moliūgus išsamiau. Labą dieną, sveikinamės iš Radviliškio rajono. O spalio mėnesį, manau, drąsiai būtų galima vadinti moliūgų mėnesiu, nes visoje šalyje šį spalį moliūgų tikrai netrūksta ir ūkiai įvairiai demonstruoja savo išmonę ir iš moliūgų kuria įvairiausius papuošimus, labirintus, tad moliūgas yra tikras daržo karalius ir naudojamas ne tik maistui, bet ir papuošimams. O čia Radviliškio rajone gyvenantis ūkininkai Diokai augina moliūgus jau kelerius metus, tai dabar apie tai ir pasikalbėsime. Sveiki. Papasakokite, kokius plotus esate užsėję moliūgais? Šiemet nedidelis plotas, apie 9 hektarus turi moliūgo pasisėję. Tai iš 9 hektarų praktiškai didžioji dauguma yra šitokie belūkščiai. O gal kokį 30 arų turime maistinių, helovino vadinamų, tiesiog va šitai būtent šitam grožiui sukurt. Koks derlius šiemet? Pernai, pamenu, buvo prastas. Pernai, sakykim taip, moliūgo realiai net nelabai turėjom. Tikrai sausra ir po to visus pavasaris padarė savo. Ir aišku, agrotechnologiniai dalykai ten šiek tiek pakišo koją. Tai pernai buvo liūdna labai su moliūgais. O šiemet? O šiemet, sakyčiau, džiugu ir lyginant su užpernai metais, kada galvojom, kad iš tikrųjų geras derlius, tai matau, kad šiemet panašu bus dar geresnis. Kiek maždaug iš hektaro galima pririnkti moliūgų? Kiek tonų? Kiek tonų? Tai tonų galbūt 50-70 netgi galima paimti moliūgo. Tai tikrai daug? Taip, taip. Tikrai daug, nes mūsų, sakykime, atveju tai sėjama 18 tūkstančių moliūgų sėklų, sakykime, daigių, tai mažiausiai po vieną moliūgą užaugina. Tai
Tai moliūgas vis tiek 2-3 kilogramai, tai sakykime apie 50-60 tonų tokių moliūgų turėtų būti. Kam naudojami jūsų moliūgai? Mūsų moliūgai būtent naudojami sėklom, tai mes išaižom sėklytės, jas džiovinam, plaunam ir po to spaudžiam aliejų. Ar auga moliūgų poreikis? Ką pastebit? Atrodo, Lietuvoje ir tų ūkininkų auginančių moliūgus yra nemažai. Bet kokia va ta situacija, kokia tendencija matot? Moliūgas, gal sakyčiau, labai populiarėjanti daržovė. Net pagal Lietuvos berods užsėta plotą moliūgų, tai kasmet šiek tiek didėja tas plotas. Tai... Kodėl? Galbūt yra ir piniginis reikalas, ten yra, sakykime, tokių paslėptų dalykų, bet šiaip tiesiog gal populiarėjanti daržovė tikrai. Madingiausia, ko gero, pastaruoju metu. Taip, rudens madingiausia daržovė galima vadinti ir gražiausia. Aha. O moliūgus ar verta, ar apsimoka auginti, ar geras pelnas? Sunku pasakyti, žinokit, iš 3 metų, tai mes, kadangi savo spaudimui ir šiek tiek mažmenai pardavimui, tai mums tikrai viskas gerai. Į plačiosius vandenis kol kas mes niekur neėjom, tai bandom išmokti auginti, galbūt kažkada bandysim ir eksportuoti ir dar kažką daryti. Ačiū Jums už pokalbį, o dabar pasikalbėsiu su ūkio šeimininke, kokie tie moliūgai yra patys geriausi. Sveiki gyvi. Labą dieną. Matome čia gausybę įvairių moliūgų. Papasakokit, kuris tas moliūgas yra prinokęs, kurį dar galima darže palaikyti. Tai apie mūsų moliūgus, pagrinde va šitie gražuoliai margučiai spalvoti yra Glisdorfer veislės aliejiniai moliūgai. Ir čia turim labai gražų pavyzdėlį, abudu spalvoti, dailus moliūgėliai, bet vieną galime laikyti ilgiau, o kitą galime jau vartoti. Pažiūrėkime iš arčiau, pakelkime ant rankų, kaip jie atrodo. Tai va, žiūrėkit, va, šito moliūgo kotelis, jau matom, yra sausas ir tai išduoda, kad moliūgas yra pilnai prinokęs. Jų veislė yra tokia, kad jie yra margi, tai pagal margumą tas prinokimas nesimato. Bet kotelis iš karto mum išduoda viską. Nes va šis, ar ne, paėmėmus šitą moliūgą, matom, kotelis yra žalias, tai pilnai neprinokęs, dar gali nokti ir netgi reikėtų tokį moliūgą palaikyti trejetą kokių savaičių, kad jisai subręstų ir būtų skanesnis. Ką pastebit, kelerius metus pas jūs čia Radviliškio rajone prie ūkio mes galime pamatyti įvairiausių moliūgų ir čia renkasi žmonės. Ko jie čia atvažiuoja? Šiemet žmonės atvažiuoja pasižiūrėti įvairių ekspozicijų, netgi papiknikauti, įveikti labirintą, kuris labai domina ne tik vaikus, bet pastebėjom ir tėvelius, kurie drąsiai irgi žygiuoja ir išsirinkti tą moliūgą. Ar populiari tai yra daržovė? Ką pastebit? Labai populiari. Labai ir šiemet žmonės mus skubino, skambino, klausė, kada turėsit, ar jau turit, kada tas kalnelis bus. Tai tikrai paklausi, populiari, jie yra labai gražus, puošnus, tai tiek ir namus pasipuošti, tiek ir sveikai pavalgyti, nes tikriausiai ta mada atėjo dėl to, kad pasidomėjo žmonės ir tuo, kad jie yra iš tikrųjų labai labai naudingi, labai sveiki, maistingi ir gražus ir skanus. Ką galima pagaminti iš moliūgo? Čia, man atrodo, jau nebe tik sriubas galima virti. Taip, sriuba, tai toksai jau visi žinom, ar ne, moliūgai, tai sriuba. Bet puikiai gaminam cukatus, tai tokie vat saldainiai, kur net nepasakytum, kad moliūgą valgai, vaikam labai patinka. Valgo daržovę, galvoja, kad saldainis valgo. Po to pyragai, blynai, tokie kasdieniškesni, ar ne? Ir dar visiems visą laiką, kai būnu, pasakau, kad nu labai skanu yra raukti moliūgą. Tai tikrai drąsiai raugiam. Fermentuota produkcija yra labai sveika, o moliūgas irgi turi savo labai skanų skonį. Tai vat, kas nebandė dar, tikrai kviečiu pabandyti šiemet pasiraukti moliūgų. Kiek ilgai moliūgas lauke gali būti ar baisios šalnos? Šalnos šiek tiek jau mus šiemet nugazdino, išsidėliojom savo ekspoziciją ir pasirodė ta pirmoji stipresnė šalna, tai tikrai labai Liūdna buvo, ar ne, moliūgui, kas atsitiko? Kai kurie moliūgai dėja apšalo, net laikė šito šalnos, bet tai atsitiko tik tiem, kurie buvo pažeisti transportavimo būdu įtrūkęs ar paukščio pralestas, tai vat jie jau sukiužo, jų nebėra.
O daugiau, vat, visi, kaip matom, kol kas sveiki ir tikimės gerų orų ir iki lapkričio mėnesio lauksime apsilankančių žmonių. Ačiū Jums už pokalbį. Štai toks moliūgų ūkis yra Radviliškio rajone. Grįžtame į studiją. Prisisėmėte tikriausiai įvairiausių idėjų, kaip galima moliūgus panaudoti, o dabar kviečiu pasilikti toliau su LRT televizija netrukus naujausios žinios. Labadiena Lietuva, toliau jūsų ekranuose. Europos parlamente Strasbūre, kalbą šiandien sakė Europos Sąjungai šiuo metu pirmininkaujančios Vengrijos premjeras Viktoras Orbanas. Ką svarbiausia išgirdome šioje kalboje, dabar apžvelgsime su korespondente Justina Elkevičiūtė. Tai sveika, Justina, Orbano kalba buvo suplanuota dar rugsėjį, tačiau jis atidėjo vizitą dėl Vengrijoje ir visą centrinę Europą užtvindžiusių potvinių. Šį kartą jau atvyko, kreipėsi į europarlamentarus. Ką jis akcentavo? Taip, iš tiesų Mona ir Viktoras Orbanas jau anksčiau netgi atvyko į Strasbūrą jau vakar ir surengė tokį savo politinį šou, netikėtą spaudos konferenciją žurnalistam, kurioje akcentavo ir kartojo, kad Ukraina negali laimėti mūšio lauke ir taip pat sakė, laukiantis, kaip pasibaigs rinkimai Jungtinėse valstijose, nes tikisi Donaldo Trumpo pergalės ir netgi taip pasakė, kad šaus net kelis šampano butelius iškart, jeigu taip ir atsitiks, kadangi tai neva privers Europą pergalvoti savo strategiją dėl Ukrainos, dėl paramos Ukrainai. Tačiau šiandien štai jau atėjęs Europos parlamentų posėdžių salę buvo nuosaikesnis ir Ukrainos apskritai neminėjo tik vieną kartą, kad tas karas Ukrainoje kelia iššūkius ir Europai. Jis apskritai norėjo pasirodyti toks konstruktyvus, minėjo, vardėjo labai daug skaičių, kiek susitikimų jau suorganizavo Vengrija, kuri šiuo metu pirmininkavo Europos Sąjungai, prie kiek dokumentų įvairių yra dirbama ir bandė parodyti, kad Vengrija yra konstruktyvi ir tikrai tie darbai Europos Sąjungoje nestoja. Taip pat jis labai akcentavo Europos Sąjungos konkurencingumą ir kad reikia jį didinti. Žinome, kad tai yra dabar didelė tema Europos Sąjungai, problema, kadangi atsiliekame. Tai jis tą irgi akcentavo, kad štai ir atsiliekame nuo Jungtinių valstijų, nuo kitų šalių, tačiau panaudojo tokį kitokį argumentą, negu naudojo štai kitos Europos Sąjungos šalis, sakė, kad štai dėl to, kad atsisakėme rusiškų išteklių, tai kenkė irgi mūsų konkurencingumui, štai ką jis sakė, galime paklausyti. Europos Sąjungos produktyvumas auga lėčiau nei mūsų konkurentų, o mūsų pasaulinės prekybos dalis mažėja. Europos Sąjungos įmonės už energiją moka 2-3 kartus daugiau nei Jungtinės valstijos, o už gamtinės dujas 4-5 kartus daugiau. Perėjimas nuo rusiškos energetikos kelia pavojų Europos Sąjungos bendro vidaus produkto ekonomikos augimui. Ir tikrai negailėjo kritikos ir žaliajam Europos Sąjungos kursui, sakė, kad tai problemų neįspręsime, taip pat žinoma paminėjo ūkininkus, kad jie kenčia ir žinome, kad praėjusiais metais matėme tuos didžiulius protestus visoje Europoje, ūkininkų protestus, tai sakė, kad taip dėl tų Europos Sąjungos, Briuselio konkrečiai griežtų taisyklių mūsų ūkininkai kenčia, taip pat labai akcentavo migracijos valdymą, tai didelė tema ne tik Vengrijoje, bet ir kito Europos Sąjungos šalise ir sakė, kad iliuzija, kad galime įspręsti šį klausimą naujosiomis migracijos taisyklėmis, kurias neseniai priėmė Europą ir kurios įsigalios štai jau pusantrų metų, sakė, reikia stiprinti tas išorinės sienas, neįsileisti migrantų prašymus nagrinėti tuo metu, kai jie yra dar savo tose trečiosiose šalise. Tai didelis labai akcentas buvo tai ir Europos Sąjungos plėtra dar vienas prioritetas, Tačiau čia įdomu, kad jis irgi visiškai neminėjo štai Ukrainos ar Moldovos europinių siekių prisijungti prie europinės šeimos, o akcentavo tik vakarų Balkanus. Tik vakarų Balkanų šalis lik Ukrainos ir Moldovos norų ir intencijų visai nebūtų. Tai tokie, manau, pagrindiniai Orbano kalbos akcentai, Simona. Justina, kokių reakcijų jau kalba sulaukė, nes žinome, Europos komisijos pirmininkė tikrai atvirai sukritikavo.
Tikrai taip, ir na, buvo audringų reakcijų, kaip ir galima buvo tikėtis. Na, Orbano kalba buvo pasitikta gausiais plojimais iš jo politinės šeimos, tai yra Patriotų už Europą, kuri šiuo metu beje yra trečia pagal dydį Europos parlamente. Na, tai nėra maža tikrai politinė jėga, tačiau na, jiem pradėjus gausiai ploti, štai staiga ir kraštinė kairė, kuri taip pat yra Europos parlamente, pradėjo traukti dainą, tikrai labai gerai žinome, Belačiau, Belačiau, na, tai yra per Italų revoliuciją antifašistinė dainuota tokia daina ir pirmininkė parlamento tikrai teko raminti, vis kartoti, kad čia nėra Eurovizija. Tai tų tikrai emocijų buvo daug ir tada prie tribūnos stojo komisijos pirmininkė Ursula von der Leyen, kuri pradėjo kalbą kreipdamas į Orbaną, kad štai potvinį, ką tik nusiaubė Europą centrinė ir Vengrija labai stipriai palietė, na, daug žalos padarė, todėl tas žalesis kursas yra svarbus, kadangi klimato kaita yra problema Europoje. Na, o likusią kalbos dalį jį iš esmės akcentavo Ukrainą, paramą Ukrainai ir tai, kad nereikia nusileisti tam tikriem režimams, na, tai pavyzdžiui, Rusijai. Ir čia jį kando tikrai skaudžiai galima paklausyti. Vis dar yra tokių, kurie dėl šio karo kaltina ne Putino valdžios troškimą, o Ukrainos laisvės troškimą. Todėl noriu jų paklausti, ar jie kada nors būtų kaltinę vengrus dėl sovietų invazijos 1956-aisiais. Ar jie kada nors kaltino čekus ar slovakus dėl sovietų represijų šiose šalyse 1968-aisiais? Ar jie kada nors kaltino lietuvius dėl sovietų represijų 1991-aisiais? Na, girdėjome labai gausius plojimus, štai po Ursulos von der Leyen sudėliotų tokių akcentų ir kiti europarlamentarai taip pat turėjo progą pasisakyti, ką mano štai apie na, Orbano tam tikrą vedamą politiką, apie Vengrijos pirmininkavimą ir negailėjo kritikos ne tik dėl tų susitikimų su Rusijos, Kinijos vadovais, kuriuos matėme štai Vengrijai vos perimus tą pirmininkavimo vairą, bet ir dėl žmogaus teisų padėties Vengrijoje, dėl LGBT plius bendruomenės teisų Vengrijoje, nes skrijo tikrai arši ir aštri kritika Orbano atžvilgiu. O pats Orbanas irgi turėjo progą įvertinti, išklausęs visus europarlamentarus, ką mano, tai jis te pasakė, kad atvyko čia štai Europos parlamentui pristatyti tuos Vengrijos pirmininkavimo prioritetus, bet mato, jog tai visai politikų nedomina, kad jie pasinaudojo na, tiesiog politiniam susidorojimu, taigi ta priešprieša tikrai buvo justi Europos parlamente ir emocijų Simona tikrai šiandien netrūko. Dėkoju už tų emocijų ir turinio apžvalgą Justinai Ilkevičiūtei. O čia jūs žiūrovus toliau kviečiu Ukrainos padėtimi pasidomėti. Girdėjome Vengrijos premjeras. Ne tiek ir daug Ukraina šį kart minėjo, bet šalių vadovai apie ją kalba nemažai pasaruoju metu. Ir naujasis NATO vadovas įspėjo, kad Ukrainos laukia turbūt sunkiausia karo žiema. Ko ukrainiečiams šiuo metu reikia labiausiai ir kokia situacija stebima Rusijai atakuojant energetikos infrastruktūrą, apie tai, kiek anksčiau kalbėjusi su Jungtinių tautų pabėgėlių agentūros komunikacijos atstove Ukrainoje Elizabeth Arnsdorf-Haslung. Taip, dėja, tikrovė yra tokia, kad Rusijos karas Ukrainoje tęsiasi kiekvieną dieną. Regime masyvius, koordinuotus išpuolius, raketomis, dronais, sklendžiančiomis bombomis, kuriais atakuojami miestai, skaitant Kijevą, kur aš esu, taip pat Odesą, Charkivą. Ir šie smūgiai nusineša gyvybės, daro žalą turtui, civilinei infrastruktūrai. Ir taip pat jie taikomi prieš civilinę energetikos infrastruktūrą. Vertinama, kad Rusijos išpuoliai kainavo daugiau negu 65% Ukrainos energetikos generacinių pajėgumų. Ir todėl matome visoje šalyje elektros pertrūkius, vietomis dėl to vyksta ir vandens pertrūkiai ir kitų paslaugų, komunalinių paslaugų. Milijonai žmonių yra paveikti šios energetikos situacijos
energijos energetikos pertraukių ir krintant temperatūrai, ateinant šaltiesiems žiemos mėnesiams, padėtis darosi dar blogesnė. Kokios tuomet pagalbos šiuo metu labiausiai ir reikia ukrainiečiams? Jungtinių tautų pabėgėlių agentūra labai nerimauja dėl artėjančios žiemos, nes padėtis Ukrainoje jau dabar po 2,5 metų viso masto invazijos yra tokia, kad milijonam žmonių reikia humanitarinės pagalbos. Ir artėjant šaltai žiemai, žemiau nulio siekiančioms temperatūroms, ir kai trūksta energijos, elektros, tai krizė prasiplečia. Ir žinome, kad ypač pafrontės bendruomenėse, kur vyksta nuotoliniai, yra nuolatiniai bombardavimai, situacija yra dar prastesnė. Žmonėms reikia paprasčiausios pagalbos, jiems reikia alternatyvių energetikos šaltinių. Įsivaizduokite, jūsų namai buvo apgadinti, galbūt net sugriauti, jūsų stogas ar duris buvo išmušti ar sugadinti, langai išdaužti, jūs esate dar labiau pažeidžiami šalto oro. Tad žmonių Ukrainoje poreikiai yra didžiuliai. Ir jiems reikia papildomos pagalbos visoje šalyje, ypač dabar artėjant žiemai. Kaip jūsų organizacijos veikla šiuo laikotarpiu ir atrodo, kaip sekasi tokią pagalbą bandyti surasti, bandyti ją teikti ir galbūt kažkokių iššūkių kyla? Mes, mūsų agentūra, užsiima įvairiomis humanitarinės paramos atsako sėtimis Ukrainoje. Mes teikiame apsaugos paslaugas, psichosociologinę paramą žmonėms, kurie patyrė traumą dėl karo, teisinę pagalbą žmonėms, kurie neteko dokumentų. Bet šiandien, artėjant žiemai, taip pat norėčiau pabrėžti darbą, kurį mes dirbame, ruošdami prieglaudas ir padėdami taisyti namus. Mes teikiame medžiagas iškart po išpuolių, kad šeimos galėtų greitai atlikti pirmąjį remontą, sutvarkyti sugadintus langus ir duris ar stogą, kas labai svarbu, lyjant ar sningant. Mes taip pat padedame taisyti namus ir ilgalaikesnėmis priemonėmis ir padėjome sutaisyti jau daugiau negu 30 tūkstančių namų Ukrainoje. Ir tai leidžia žmonėms Ukrainoje grįžti į savo namus ir ten pasilikti. O dabar, žiūrėdami artėjančią žiemą, mes siūlome apšiltinimo rinkinius, kad žmonės galėtų apšilti savo namus, ruošdamiesi žiemai. Taip pat norėčiau paminėti, kad mes dar turime tūkstančius žmonių, kurie neteko namų arba buvo perkelti dėl karo. Ir jie tebėra priimti kolektyvinėse stovyklose. Tai yra labiausiai pažeidžiami žmonės, kurie tiesiog ne to žodžio prasme neturi kur daugiau kreiptis ir jie yra apgyvendinti tose bendruomenėse stovyklose. Ir mes stengiamės padėti jiems gauti šiltesnės gyvenimo sąlygas šaltais žiemos mėnesiais. Ir mes tai darome kartu su valdžios institucijomis ir kitomis humanitarinės paramos veikėjomis. Klausėte apie iššūkius. Na, žmonių poreikiai Ukrainoje yra didžiuliai. Ir kiekvieną dieną toliau vyksta išpuoliai. Mums reikia suprasti, kad turime pripažinti, kad negalime pasiekti visų. Mes stengiamės koordinuoti humanitarinę pagalbą ir stengiamės prašyti tarptautinės bendruomenės tęsti šią būtiną paramą Ukrainos žmonėms, kurie leisto mums ir kitiems humanitariniams veikėjams pasiekti dar daugiau žmonių ir suteikti jiems pagalbą ruošinti žiemai, kur yra būtina Ukrainoje ateinant šaltiems orams. Taip, iš Kyjivo, sakė Jungtinių tautų pabėgėlių agentūros komunikacijos atstovė Ukrainoje Elizabeth Arnsdorf-Haslund. O čia eteryje trumpa pertrauka ir visai netrukus aiškinsimės, kasgi ir už ką šiemet pelnė Nobelio chemijos premiją. Likite kartu. Thank you.
Toliau laidoje apie Nobelio premiją už pasiekimus chemijos srityje. Šiemet jie atiteko trims mokslininkams, kurie pasitelkę dirbtinį intelektą, pasiekė neįtikėtinų vadinamą proveržį tyrinėjant baltymus. Pusę apdovanojimo gaus amerikietis Davidas Bakeris už baltymų modeliavimo kompiuterių, o kita dalis premijos atiteks britui Demiui Hasabiui ir Johnui Jemperiui už baltymų struktūros prognostiką. Kas tai yra, išsamiau dabar pamėginsime apžvelgti su Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro mokslininku Justu Dapkūnu. Labai diena. Labai diena. Tai kai kurie čia vadina ir beveik neįmanomų dalykų, kas čia buvo atrasta, jūs kaip matot šitus atradimus? Akivaizdu, kad čia yra įmanomas dalykas, nes tai buvo padaryta, bet baltymų struktūrų modeliavimas tai buvo tokia problema, kuri buvo sprendžiama jau šią apie 60 metų ir apie 2020 metais, kai jinai buvo galų gale išspręsta, kai pasirodė tie pirmi AlphaFold rezultatai. Aš asmeniškai pirmą kartą pamatęs sėdėjau, kojas 5 minutės žiūrėjau ir tiesiog man buvo šokas ir nuostaba ta gerąja prasme ir taip patėjo po truputį supratimas, kad mūsų srity molekulinėje biologijoje, biochemijoje viskas labai stipriai keisis. Ir iš tikrųjų, taip maždaug per metus viskas ir apsivertė. Kas, ką apvertė šitie atradimai, kas, ką jie atskleidė, kad būtų paprašiau suprasti tiems, kas visai ne iš tos srities? Na, baltymai dažniausiai visi galvoja, kad čia apie kiaušinio baltymą arba apie maistą, bet iš tikrųjų, tai mes mėgstam sakyti, kad tai svarbiausios molekulės žemėje, kadangi visi gyvi organizmai, tai yra ir mes žmonės, esam sudaryti iš baltymų. Ir gyvybė tam molekuliniam lygmenį veikia per baltymus. Ir jeigu mes norim žinoti, kaip tie baltymai veikia, mums reikia žinoti, kaip jie atrodo toj trimatėje erdvėj, kokią jie sudaro struktūrą. Ir žmonės tą norėjo žinoti labai seniai. Ir paprastai tie eksperimentiniai baltymų tyrimai būdavo toks badimas, nežinant į kurį besi. Dabar, ką padarė Nobelio premijos laureatai, tai jie sukūrė metodą, kuris gali kompiuteriu apskaičiuoti, kaip atrodys baltymas, kokia bus jo struktūra. Ir tada jau, kai jis tyriamas eksperimentiškai, jau žinoma, kur galima būtų tiksliai jį tyrinėti. Tai labai pagreitina tyrimus, palengvina kai kurios dalykus ir apverčia tiesiog aukštinkojom visą paradigmą, kaip viskas vyksta. Ir suprantu, buvo rašyta, kad galima pritaikyti šitą atradimą, tuomet jau kuriant ir vaistus, vakcinas, čia irgi pasitarnauja. Taip, kadangi vaistai, jie arba patys yra baltymai, arba jie yra kažkokios molekulės, kurios jungiasi prie baltymų. Na ir norint tos vaistus suprasti, norint jos kurti, reikia žinoti irgi, kaip tas baltymas atrodo. Tai yra ir toks praktinis panaudojimas, ar ne, ne tik mokslininkams svarbus, bet galima pritaikyti ir gyvenime žmonėms. Taip, taip. Pramonė, ypač baltymų dizainas, kas yra pusė premijos Davidui Bakeriui. Būtent šitas sritis irgi gal galima kažkiek plačiau į šitą atradimą. Na, Davido Bakerio tyrimai tai yra labai fundamentalus mokslas, toksai gal kartais toli nuo praktikos, nes jie stengiasi sukurti naujus baltymus visiškai neegzistuojančius gamtoje. Bet realybėj dažnu atveju reikia tiesiog pasiimti gamtinį baltymą ir jį pagerinti. Aš mėgstu pasakoti apie skalbimo miltelius, į kuriuos yra dedama kažkiek baltymų fermentų. Ir skalbimo tie baltymai veikia apibrėžtoj temperatūroje, o skalbėm mes nuo 30 iki 60 iki 100 įvairiose. Tai reikia geresnių baltymų. Ir labai noriu paminėti, kad Lietuvoje yra įmonės startuolis iš sukurtas Vilniaus universiteto alumnų, jie vadinasi Biometer ir jie iš tikrųjų bando gerinti tos baltymus būtent pramoniai. Tikrai palietė tą Lietuvos kampą, kiek minėjot, startuolis yra, kiek ir mokslininkai irgi prisideda prie tyrimų šitoje srityje ir kiek ko taip pat išsiaiškina apie baltymus? Mes dirbam labai tiesiogiai šitoje srityje ir tarkim, tos konferencijos, kur AlphaFold metodas, Google DeepMind sukurtas, buvo pristatomas, mes juose tiesiogiai dalyvaudavom, mes gal ne visi, bet pažįstam žmonės, kurie tai sukūrė. Na, pasaulis didelis, bet ta baltymų struktūrų mokslininkų bendruomenė yra gana nedidelė. Tai iš tikrųjų aš labai džiaugiuosi, kad mūsų sritis buvo įvertinta. Aš jau
Tas buvo kaip ir prognozuojama, o tokį gana rimtą įtarimą aš turėjau vakar, kai paskelbė Nobelio fizikos premiją už neuroninių tinklų metodų sukūrimą. Ir gale to pranešimo buvo, kad neuroninių tinklų sėkmingiausias pritaikymas mokslė yra AlphaFold metodas. Tai aš pagalvojau, kad na, arba šiandien paskelbs, kad jie gauna Nobelio premiją, arba tai bus tiesiog ta fizikos premija užskaityta visiems ir šitie niekada nebus. Bet kuriuo atveju, matyti, ne tik tiems mokslininkams yra apdovanojimas, o visiems, kurie prisideda, ar ne, tai, prie šios na, srities? Tai visų pirma, tiek DeepMind, du mokslininkai gavo apdovanojimą, bet jų tas pagrindinis straipsnis turėjo 18 autorių, kurie vienodai prisidėjo prie problemos sprendimo. Davidas Bakeris, jis vadovauja, man atrodo, netgi didžiuliam institutui, tai ten daugybė žmonių dirba. Ir šitie apdovanojimai yra už tokį kaip duomenų mokslą, nes tie visi neuroniniai tinklai, jie interpretuoja turimus duomenis. Tai šimtai ir tūkstančiai pasaulio mokslininkų dirbo tam, kad būtų surinkta duomenų, kad DeepMind galėtų išmokti kažką iš jų ir prognozuoti kompiuterį. O jei paprognozuotume į ateitį, kokį potencialą dar turi šitie atradimai, yra ką galima numanyti, ką dar bus galima pasiekti šioje srityje? Čia kai kurių baltymų struktūrų dar nesugeba modeliuoti AlphaFold. Baltymų dizainas yra iš viso tokia labai eksperimentinė sritis. Ten neaišku, kas įvyksta, viską reikia tikrinti, tai ten taip eksperimentiškai vystosi. Žmonės, kalbant apie vaistus, kaip vaistas sąveikaus su baltymu, tai yra tokia sudėtingesnė problema. DeepMind turi steigę irgi atskirą įmonę, kuri to užsiima. Na, manau, šią žiemą bus irgi struktūrų modeliavimo konferencija, tokio KASP eksperimento, kurį mes kartais dalyvaujam. Nuvažiuosim ten, pažiūrėsim. Dėkoju Jums už apžvalgą ir paaiškinimus, mokslininkas Justas Dapkūnas apie chemijos šių metų Nobelio premiją, o mes dabar keliamės į Marijampolę, šiandien duris po rekonstrukcijos čia atveria dramos teatras, kviesdamas į premjerą. Planuose kviestinių režisierių spektaklį, o juose jau repetuoja profesionalūs aktoriai draugė su mėgėjų trupe. Šiame teatre jau apsilankė ir kolegė Rūta Ribačiauskienė. Labadiena Lietuva. Esame Marijampolės dramos teatro didžiojoje salėje. Ir čia scenoje po kelių valandų bus rodomas naujas spektaklis, nes Marijampolės dramos teatras pradeda naują sezoną atnaujintuose savo pastatuose, tai yra savo namuose. Ir apie tai, kaip vyko rekonstrukcija, kokie yra planai, kokius spektaklius galbūt išvys marijampoliečiai ir svečiai, žino Zigmantas Baranauskas. Jis yra Marijampolės dramos teatro meno vadovas. Tai vadovė ir pasikalbėkim. Sveiki. Kodėl reikėjo rekonstruoti šį 1942 metais statytą dramos teatro pastatą? Turėjome problemų. Sienas buvo užėmęs pelėsis, labai šlapo, drėko pastatas, nebuvo pritaikytas neįgaliesiems ir aptrupėjęs sienos nekėlė estetinio vaizdo, todėl tiesiog privalėjome renovuoti pastatą, nes Marijampolė kaip miestas, jisai turi turėti gražų, tvarkingą ir akį traukiantį teatrą. Iš tikrųjų, dar ne tik ir didžiąją salę turi, tačiau turi ir mažąją salę, ar ne? Taip. Kas numatyta ir kaip jis sutvarkyta? Mažojoje salėje vyks repeticijos, mažojoje salėje žadame atkurti lėlių teatro vaidinimus, kad marijampoliečiai, Marijampolės miesto vaikai galėtų ateiti ne tik į vaikiškus spektaklius, bet ir į lėlių vaikiškus spektaklius, pamatyti tą kitokį truputėlį, dar netgi magiškesnį teatrą, kada scenoje atgyja ir lėlės, ir aktoriai. Smagu, šiame pastate yra aura. Aš esu naujas žmogus šitam teatre, keletas kolegų, kurie vėl sugrįžo į čia dirbti, jie jau daug metų yra praleidę čia, tai jie sugrįžo į namus, o aš esu tas nauja kurys, kuriam čia viskas įdomu, nauja, gražu, o aura yra, jaučiasi tas teatras, jaučiasi teatro kvapas, dabar tas teatro kvapas susimaišęs truputėlį su naujumo kvapu, bet jį užpildysime tą tikrą teatro aurą ir teatro dvasę.
Tai dabar, Zigmantai, ir pakalbėkime apie tai. Prasideda naujas jūsų teatro sezonas ir po rekonstrukcijos pirmasis. Ir šiandien rodomas irgi spektaklis, spektaklio premjera. Kas tai yra per spektaklis, kaip pavyko surinkti trupę, kiek prisikviesti profesionalių aktorių, kokių turit planų? Atidarymo spektakliui labai ilgai galvojau, koks spektaklis turėtų atverti Marijampolės dramos teatro duris, atidaryti sezoną. Ir pagalvojau, kad šiais laikais žmonės nueina lengviausiu keliu. Dažniausiai šių dienų, šių laikų žmonėms rūpi duona ir žaidimai. Tai linksmybių mes galime gauti kitur. Mano nuomonė, teatras turėtų kelti klausimus, atsakyti į kai kuriuos klausimus. Atsiminiau Arvydo Lebeliūno pastatytus spektaklius, nes po Arvydo spektaklių tu išeini toks su šiluma kūne. O kadangi mes gyvename Marijampolėje, tai yra Suvalkijos sostinė, tai kiekvienas žiūrovas atėjęs iš spektaklių kažką išsineš. O tai juk svarbu suvalkiečiam gauti, ne tik sumokėti už bilietą, bet kažką gauti iš jo. Tada jau kai nusprendžiau, kad Arvydas turėtų statyti atidarymo spektaklį, su Arvydu ilgai galvojome ir kalbėjome, koks tas spektaklis turėtų būti, ir taip atsirinkom stopartą, o medžiagą. Tada pradėjom galvoti, kas galėtų vaidinti. Tai rinkomės irgi tarp daug aktorių Lietuvoje, tačiau pagrindinį vaidmenį patikėjom Sakalui Uždaviniui, nes man ir kaip aktoriui yra tekę dirbti su Sakalu. Puikus aktorius, labai talentingas, su didžiulė teatro patirtimi ir nuostabia darbo etika. Ir plus jisai toks kaip ir labai tinkantis tam personažui. Čia yra išradėjas, o Sakalas skrajūnas, jisaigi labai mėgsta skraidyti, ne tik teatro scenoje, bet ir danguje, tai jis to polikio turi. Gal galite išduoti spektaklio pavadinimą? Spektaklio pavadinimas įeina Laisvas žmogus. Marijampolė privalo turėti profesionalų teatrą, tačiau daug metų Marijampolė veikė ir mėgėjų teatro trupės, tai to nežadame greuti ir naikinti, o kaip tik skatinti ir kuo dažniau lipti į sceną. Tad Marijampolės dramos teatras bus vieta, kur žmonės galės rinktis, į kokius spektaklius ateiti. Ar į mėgėjų meno kolektyvų kuriamus ir vaidinamus spektaklius, ar žiūrėti tą profesionalų meną. Tada neuždarysim durų ir atvykstantiem. Tai ir Oskaro Koršunovo teatras atvažiuoti turėtų, ir Klaipėdos dramos teatras turėtų pasibelsti į mūsų duris. Tai mėgėjų menas nedings nuo mūsų scenos, tačiau mėgėjų meną papildys ir profesionalus. Su kokiais režisieriais yra kalbėta jau, kas galėtų čia statyti spektaklius, ir žinau, kad lyg tai keturi pas jūs aktoriai yra profesionalai. Yra, taip, aktoriai profesionalai yra keturi, vienas iš jų esu aš, tada yra Julius Žalakevičius, Oneida Kunsunga ir Paulius Valaskevičius. Tai esam kol kas keturi, tačiau aš manau, kad atėjus vis naujam režisieriui ir ateinantiem naujiem aktoriam, kuriem tiks, patiks, su kuriais galvosim ir mąstysim panašiai, su kuriais jausimės komfortiškai, ne tik dirbdami, bet ir vaidindami scenoje, manau, kad vienas kitas turėtų aktorius nubyrėti ir atsirasti pas mus trupėje. Tai anksčiau ir vėliau tą trupę surinksim, o režisieriai, su kuriais kalbėta, tai esu pakalbėjęs ir su Aleksandru Špilevojum, esu pakalbėjęs su Šarūnu Banevičium, esu pakalbėjęs su Baliu Latėnu, Agnesu Klodaitė, neaišku kada ir kaip, bet ateityje kviesime ir dar daugiau. Tai žodžiu, planų yra? Planų labai daug. Norisi atliepti visas amžiaus grupės, kad kiekvienas galėtų pasirinkti, į kokį spektaklį ateiti, kad tai būtų ir komedijos, ir tragedijos, ir drama, ir farsas, ir klounados motyvai, operetės. Tada mano pačio svajonė būtų, aš apie tai daug kalbu ir garsiai, nes tikiuosi, kad tai išsipildys, tai spektakliai pačiam mažiausiam žiūrovui, tai yra leliukam ir kūdikiam, kad jaunos mamos ir tie maži vaikai jau nuo pat mažens turėtų progą susidurti ir pamatyti, kas yra tas stebuklingas teatro pasaulis. Aš dėkoju Zigmantui Baranauskui. Jis yra Marijampolės dramos teatro meno vadovas, kartu ir aktorius. Ir aš linkiu, kad tos tikrai svajonės ir viltys išsipildytų, kad čia scenoje būtų kuo daugiau įdomiausių spektaklių. Ir jauniems, ir vyresnio amžiaus, įvairiai publikai, ir vaikams, kad čia rastų kiekvienas marijampolietis ir svečias atvykęs, na, tiesiog pamatyti įdomių ir naujų spektaklių. Taigi atidarymas jau šiandien.
O dar iki atidarimo pasižiūrėkime, kas socialiniuose tinkluose dedasi. Darius Matas studijoje. Sveikas, Dariu. Labai. Čia pirmiausia apie vieną iš kandidačių, kurios agresyvus elgesys, agresyvus elgesio skatinimas sulaukė dėmesio. Taip, apskritai galima sakyti, kad artėjant rinkimam atmosfera akivaizdžiai ir socialiniuose tinkluose kaista ne tik diskusijos dėl skirtingų politinių partijų pasirinktų reklamų, bet ir dėl kai kurių kandidatų elgesio, bet štai ši kandidatė regis tikrai sulauks kiek griežtesnio dėmesio, galima tai pasakyti. Tai kalbame apie štai šią kandidatę Irmą Gajauskaitę Gają, kuri socialiniame tinkle prieš nepilną parą publikavo įrašą, kuriame kalbėjo apie artėjančius debatus Lukiškių kalėjime ir sakė, kad tokie debatai, jie gali baigtis ir riaušėmis, tokiomis riaušėmis, kurių na, Lietuva dar nematė. Tai prašė į save, savo šiame įrašė, tai aišku, atkreipė dėmesį kitų socialinių tinklų vartotojų, jie iš karto ėmė rašyti, kad na, toks grasinimas tikrai yra nedovanotinas, nesuprantamas, kvietė generalinės prokuratūros atkreipti dėmesį. Ir tiesą sakant, tas dėmesys yra atkreiptas šiuo metu jau. Ši kandidatė yra sulaukusi dėmesio iš teisėsaugos ir yra pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl tokių riaušių galimo skatinimo. Čia taip pat buvo rašoma ne tik apie debatus, kurie būtų organizuojami Lukiškių kalėjime, bet ir apie patį Andrių Tapiną. Sakoma, kad štai šiame įraše, kurį publikavo kandidatė, kad na, kviečiame žmonės atvykti, pasižiūrėti, žodžiu, kaip dūšta langai, taip pat kvietė siūsti informaciją apie tai, kokį automobilį vairuoja Andrius Tapinas. Na, supras, kad tokiu automobiliu taip pat būtų šiek tiek susidorota, arba jis būtų bent jau apgadintas. Tad kuo toliau virs šį istoriją, mes sužinosime laiku bėgant jau iš teisėsaugos, bet socialiniuose tinkluose tikrai netrūksta įvairiausių replikų ir pastabų į šią visą istoriją. Štai kai kurie jokauja, kad sako, ši kandidatė yra, na, galima sakyti, ir lietuviškoji propagandistė Simonjan, čia aišku nuorodai į garsųją Rusijos propagandistę, laidų vedėją. Yra ir daugiau įvairiausių dėmesio atkreipusių žmonių. Štai, pavyzdžiui, Paulius Gritėnas sako, na, vienintelis būdas šitai Šiaulių pažibai iš Gražulio Orlausko sąjungos įsivartyti yra tiesiog pasinaudoti šlovingą valstybinio tautos fronto mintimį ir pareikšti, kad kurse ne riaušės, o kriaušės. Taip rašo Paulius Gritėnas savo šiame šmeikščiame įraše, pats Andrius Tapinas taip pat reagavo į tai, sako, kad serviruoja visą klasikinį kokteilį, plauna pinigus, smulkina žmonės, prasilošęs, nematai prasigėręs, čia apie patį Tapiną, nematai taip kalba, būtent dėl jo paramos Ukrainai, kuri na, tą aspektą, tą paramą labiausiai ir keikia šį kandidatę. Beje, pati ir taip pat atsakė socialiniame tinkle visus šios mestus kaltinimus, sako, na štai kokie baisulinė nesukaltelė ir milžiniška grėsmė patalpau, aišku, jį neigė, bet kokį raginimą kelti riaušės, jį aišku ir kritikuoja tiek konservatorius, tiek ir kitas politinės partijas, LRT beje taip pat ir daugybė kitų asmenų ir sako, kad na, tai yra tam tikra prasme susidorojimas prieš ją vykstant politiniam rinkimam. Politiniai rinkimai ir jų kampanija Jungtinėse valstijose vyksta ir čia tokio žibalo į ugnį nauja knyga įnešė. Dar kol kas pati knyga neskelbiama tik ištraukos, bet aišku jau tai, kad jos jie toje knygoje daug aprašoma negirdėtų faktų apie Trumpo ir Putino ryšius. Taip, pats Donaldas Trumpas dažnai mėgsta pabrėžti, kad Putinas yra, jis ir Putinas esą yra geri draugai, bičiuliai. Na, o šioje knygoje, kaip pranešama, turėtų būti rašoma ir apie tai, kaip dar pats Trumpas siuntė slapta Putinui įvairią COVID-19 testavimo įrangą vos tik taip pačiai pandemijai prasidėjus. Kai kurie politikai, štai pavyzdžiui, Kamala Harris konkurentė rinkimuose į prezidento postą, sako, kad na, Donaldas Trumpas mano, jog Vladimiras Putinas yra jo draugas, tačiau sako, kurgi iš tiesų amerikiečių žmonės, kokie jie užima vietą Donaldo Trumpo tuomet širdyje ir sako, kieno interesus iš tiesų Donaldas Trumpas gina. Nemažai žmonių sako, kad jau buvo tikrai įtariama ir žinoma, kad Donaldas Trumpas turi tokių keistų ryšių su Vladimiru Putinu ir neva ši knyga tik tai patvirtins šiuos ryšius. Ir daugelis, aišku, laukia tos knygos, na, spekuliuoja, kokiu čia dar gali sužinoti naujų dalykų. Kai kurie sako, kad tai paaiškino jo poziciją Ukrainos atžvilgiu, kodėl Trumpas teigia, kad atėjęs taigi valdžiais greitai spręstų konfliktą, karą vykstantį Ukrainoje. Tai sako, tas sprendimas, na, galima būtų įtarti, bus tiesiog versti Ukrainą pasiduoti, bet yra ir tų, kurie na, siūlo neskubėti šios knygos ir joje informacijos esančios taip skleisti ir jie labai
na, remtis. Linas Kujala, politologas, sako, kad norintiems geriau suprasti Donaldą Trumpą, galbūt vertėtų skaityti ne tą knygą, kuri, na, tokia dabar skandalinga, nors dar nėra išleista, bet kitas knygas. Ir sako, kad pats naratyvas galbūt ir dažnai yra pabrėžiama, ši knyga nėra vienintelė, kalbant apie artimą ryšį su Putinu, bet akivaizdu, kad knyga pretenduos į tokiais, na, emocijų paveiktus pirkėjus ir sako, kad problema, kad tokios informacijos patikimumą vertinti yra sudėtinga, nors ir geras žurnalistas parengė šį kūrinį, bet kol kas jo šaltiniai yra, na, slapti ir kol kas bent jau patikimų įrodymų, kad ta informacija paskleista yra tiesa, dar nėra. Bet Jungtinių Valstijų gyventojams ne tik ši knyga aktuali, čia ypač apie Floridos gyventojus kalbant, nes jie šio regiono gyventojai ruošiasi istoriniam uraganui. Taip, iš tiesų, pranešama, kad išlieka katastrofinio stiprumo šis uraganas Miltonas ir žmonės tiesiog stengiasi evakuotis iš tų teritorijų, kurios galimai bus pažeistos, kurios bus paveiktos šio keliaujančio uragano. Žmonės rašo apie tai, ką išgyveno dar po praėjusios Helena audros ir kad šis antras uraganas dabar smoksantis pusėsoliui iš ties yra pražutingas. Žmonės seka visas pasirodančias iš tiesų ir prognozes, bet viena štai prognozė sulaukė labai labai daug dėmesio socialiniuose tinkluose. Štai šis sinoptikas, pranešdamas naujausią informaciją susijusią su uraganu, na, tiesiog, galima sakyti, neslėpė pats emocijų ir jaudulio, galima girdėti jo, štai galima paklausyti, ir balse. Iš tiesų, atodusiai ir, na, atrodo, žmogus tiesiog gniaužė ir ašaras, kalbėdamas apie tai, kas laukia jo paties, jo žmonių šiame pusėsalyje ir tiesų labai sudėtinga pranešinėti tokias naujienas katastrofinės, kurios, na, be to, kad atneš 10 milijardų dolerių nuostolių Jungtinėm valstijom, jei nedaugiau, tai aišku, gali ir pareikalauti žmonių gyvybių, be abejo, pridaryti daugybės ir kitos, na, žalos žmonių sveikatai, gyvenimui ir panašiai. Tai iš tiesų, daug yra įvairiausių atsiliepimų, yra iš užsienio lietuvių, kurie gyvena arba turi, na, kažkokių ryšių su šiuo kraštu, kurie aprašo situaciją, kaip tas uraganas iš tiesų gazdina, kaip jisai pažeidžia žmonių valią, kokios iš tiesų rizikos yra ten esantiems žmonėm ir, na, tiesiog meldžiasi, kad viskas būtų gerai. Ačiū tau, Dariau, mes irgi tikrai tikimės ir linkime, kad kuo ramiau praeitų ši audra ir jei pavyktų pasiruošti, evakuotis tam, kas būtina, tai tikrai stiprybės, jei galbūt žiūrite mus ten gyvendami arba turite ten artimųjų. O čia eteryje jau paskutinė informacija, buvo visai netrukus naujausios žinios, kviečiu ir toliau pasilikti su LRT. Iki pasimatymo. Iki.